Sveiki, mes Sveiki, žaidžiame visi. Skyrim ir mes Ir skrendame ore. Mes grįžome mes vėl ir vykdome metodiką mes tokią, tuoj sveiki. Nereikėtų jums vykdyti. Mes vėl sveiki, krentame žvaigždės smūgių. Palaukite. Ir eisim gaudyti vėl giantą. Taigi, varome. Naują šokį išmokom. Žvaigždės šokį. Taigi, enjoying it. Taip. Mums iš tikrųjų reikėtų maisto. Ir rūbų. Ir rūbų. Taigi mes... Bet labiau vaistų. Šiandien bus kalėdinis epizodas, per kurį mes vyksime į miestą. Iškosim vaitrūną. O po to vėl eisim pas džiantus. Žiūrėkite, koks jis laimingas. Jam patinka būti. Vanduo iš niekur. Va, jisai biški čia biesda. Kaip matote, nitro leidžia. Mano oro slėgis yra itin galingas šiandien. 20 nuospaudų nusišneku. Taip, nusišneki. Prisimeni tą skeletoną, mes mėgojom tenai. Jo, mes mėgojom po skeletonu. Jesus. Jesus tau bėga iš skrinės. Jeigu atkreipsite dėmesio į jo veidą, pamatysite, kad jis čiulpia kažkam. Jo, ir nu, suprantat, jį džiajatas išreipino. Ir jam tiesiog Jesus dabar eina iš subinės, nes jis su kuoka kyšo jam į subinę. Taigi. Ir dabar eina vandys. Aš nežinau, kiek ten litrų Jesus išleido, bet tai... Nu, nemažai. Nu, bet jis nesigaili, jam visai gerai. Tai jau. Aš nežinau, kur miestas tiksliai, palaukit. Aš visai ne į tą pusę einu. Nu, eijai, nu. Discovering, white runa, nu. Vo, white runas, eik į kitą pusę, sukis ir važiuo greitai. Jūs nežiūrėkite šitą metodiką. Jisai čia nieko nepadarė. Tai čia nieko neįvyko. Ui, va, jezau. Čia biški ką tik vos nesulūžom. Susitvarkėjom. Einam pirkti rūbų. Bėgam vėl su savo kveiva galva. Tu pažiūrėkit galvą, mūsų vos nedidesnė už visą kūną ir jinai kai linguoja, kai bėgam. Taigi. Kur mūsų sumuštiniai? Užrakinta. Bet nėra problemų, nes mes galim sugalvoti, kaip atrakinti. Ai, nu jo, iš tikrųjų. Ne. Atrakinsim mes patys. Nereik mums čia visokių laukti. Su savo metodika. Savo žvaigždės metodika. Mum ką tik... O, matot? Sakys, varykite šią bitęs. Nuknys rūbus. Bet tai biški sunku paimti man juos. Kodėl tu galvo pakėlės? Nežinau. Aš labai išdidus esu. Ignorinkit mano juoką, nes... Va, pasiim tą kylimą, kur ant stalo yra. Apsiviniok ir bėgiok. Aš bumžus. Jie, vasą numėtis. Tiliek. Kaip dabar, močiūtė? Jisai biškis smakra pasūkės, bet o tu galėtum priartinti jo veidą? Ne, negalėčiau. Ai, dabar sienų šokį varai. Taip. O, kaip bėga, kets. Čia yra break stepas. Atkreipkite dėmesio į jo pėdas. Užteks. Aš nežinau, kur aš esu. Nauja breakdance lesoną šiandien išmokom. Čia vadinasi virtuvės pisimas. Sukinėjimas jis aplink virtuvės kūkštelį. Tai ką tu nebemoki kugelių šokio? Ai, moki. Ką nemoku, viską aš moku. Pažiūrėkite jo šešėlį. Zombiai.
Taigi, vat. Bet mes vis dar rūbų neturim. Tai gal mes čia davai apsigyvenama, girdi? Tai galim jau, žiūrėkit, pažiūrėkit. Gali palaipiot ant sienų. Jisai smūčina. Smūčina. Tu kaip tau negėda, dročina ten kanta. Taigi jam dar pasistojas yra. Ai jo, tada tas pimpalas sekė jį. Stajakas, kairimus, kas stajaką bandė parodyti. Jis bando jį numalšinti iššaudamas karštą spermos šaukštą. Ką? Arbatinį šaukštą spermos. Žiūrėk, tu matai kitą kambarį per viršų beveik. Matau, palauk. Palauk, įeik ten, gal mėgos kokią draugę. Nu, eik ten, gal kokią draugę mėgos. Atidaryk. Nu, kas ten? Dėlį mūsų namai. Mes galėsim dabar treniruotis. Breakdance. Manau, čia yra. Čia mūsų polkų žlipimo laiptukais stilius. Čia mes taip mokame. Mes tik taip mokame laiptais lipti. Atsirėmė biškutį, nes mum labai didelis... Pasigražykite šitą techniką. Labai didelis lėgis į pėdas eina ir mes į pėdų išleidžiam. Tik tai talentingiausius ninzės moka šį talentą. Jo, tu gali dabar pabandyti, ten dar vienas kambarys yra. O Jezu, kur aš patekau? Ten atsitai. Nežinau. Jis nekreipkė dėmesį, mes be jokių būgų žaidžiam Skyrim. Mes stengiamės žaisti. Skyrim turi mažiausiai būgų iš visų žaidimų, kuriuos aš žaidžiau. Užlip, kur turi užlipti. Kaip tu lipi priekį? Tu pažiūrėjai lipimo įstatymą. Mūsų galva užstrigo. Jis tikrai vykdo dėmesio. Mes bandome įsilaisvinti. Jis nekreipkite dėmesio, kas čia buvo. Mūsų galva nebesilaiko, tapo guminė ir mes patys kaip guminė. Suprantate, mes jau nepapasakome apie savo susirgymą, mes trukuliai sergame ir mes neišgėrėme vaistų. Dabar mum jis nešioja ir mes bandome užlipti laiptais. Kai jis žiūri, kai lipa. Jis pažiūrėkit mūsų pirmus epizodus, nuo pačios pirmos, kai mes pradėjom jį kurti, kaip jis gyvas atsirado. Skyrim, matai, kur leidžiu užlipti. Jūs nepatirsite šito su jokiais kitais žaidimais. Jūsų galva tikrai nesisuks į kampą ir nežiūrės taip ir nesirident. Taigi, jūs supratote, kad Skyrim yra labai rimtas žaidimas. Pats rimčiausias. Ir jisai, nu, jokių būgų nėra. Tikrai. Tik tai traumatologų, pas traumatologą kartais reikia žiūrėti per ten. Visi žiūriu, pasikėlęs biškį pasidarė. Nu, biškį galvą labai kietai varo. Tu tiek lipai į dabar nukri. Pasiim kilimą ir apsirenk. Ką tu čia daužai dabar viską, mietos, vas? Man šitas namas nebepatinka, viskas. Einam lauk. Ne. Apsišiu, aš gyvenu čia mano namai. Tai kodėl tau sakai nebepatinka? Nu, gal ir nepatinka, bet geriau negu laukia su džiantais mėgoti. Nu jo, jie tokie labai su savo kokom. Nu, jie išpisa tave naktį pro slubinę, po to atsibundi ten spirma lašo. Ir bėgi ten ir 2 tonus išlašo. Gerai. Nu, tai aš žinau, kad jums patinka žiūrėti į mūsų kietą animacinį herojų iš Skyrim. Ir žinot, kad jisai labai gerai mokas. Manau, mes jumis įtikinom žaisti Skyrim. Jūs pradėkit žaisti, išmoksit kaip mes šokti, daug šokių. Visus šokius, iškviesti vietų, numalšinti stajakus. Kartuokit, ką mes darom. Prie sienų ten visokių šokių piktėmsų testais. Mūsų iššūkis. Parodykit laiptų ėjimą. Taip, parodykiu. Taikite biškį, dabar gražiai užlipkit. Ooooo! Va taip reikia lipti laiptų.
Ну ką tu padarėjai, mes jau tiek toli buvom. Nu, bet tai čia ne mano kaltė, nu jisai nemoka lipti, jam traukliai vėl pasileido.